Būti ar nebūti vandeniui nemokamam, vandeniui ant stalo. Šį klausimą jau sprendžia ir politikai. Tačiau politikų sprendimus palikime jiems, o dabar su kačių kavinės savininku pasikalbėsime, o kaipgi jie išsprendė šį klausimą, būti ar nebūti nemokamam vandeniui ant klientų stalų. Tai kaip ten pas jūsų tuo tyru vandeniu? Jeigu žmonės susisako vandens, be abejo, jis yra mokamas, bet kadangi ten eina vaisiai, visokie sirupai ir taip toliau. O jeigu šiaip paprašo stiklinės vandens, be abejo, duodam nemokamai. Bet dažniau žmonės renkasi štai tokį mokamą su pagardais ar nemokamą, kurį pilate tiesiai iš krano? Jo, užsieniečiai, žinokit, ima mokamą vandenį. Kažkaip nelabai pastebėjau, kad paprašytų iš krano įpilti paprasčiausiai. Daugiau lietuviai tai daro. Nes užsienį tikriausiai gal, kad vanduo neskanus ir nelabai geriamas. Lietuviai taip ima, bet užsieniečiai nelabai. O jeigu atsiras įpareigojimas vandens stiklinę paduoti kiekvienam atėjusiam į kavinę, apsidžiaugsit? Nu, tikriausiai nelabai, nes vis tiek išauks visos kainos, visi kaštai. Ir manau, kad politikai kišasi šiek tiek ne ten, kur reikia. Čia yra mūsų verslo, mes patys turėtume spręsti. O jūs pats nuėjęs į kavinę, geriate štai tokį mokamą vandenį ar paprašote nemokamą? Kaip jūs pats elgiatės? Dažniausiai ima mokamą. Kažkaip net, nežinau, klausimą net nelabai kyla. Nu, aišku, jeigu norisi vandens, be abejo, galima paprašyti, bet tikrai kažkaip ima mokamą. Dėl skonio ar dėl to, kad norite palaikyti kolegų verslą? Tikriausiai gal dėl to, kad verslą norėčiau palaikyti. Tai ačiū Jums už pokalbį, skanaus, na, o mes grįžtame į studiją. Taigi, tokie įspūdžiai iš vienos iš kavinių dėl nemokamo vandens, bet, kaip jau ir minėjau, vyriausybė nusprendė nepritarti. Tokiam siūlymui vis dėlto galime išgirsti argumentus to, kas šį siūlymą buvo pateikę, tai parlamentaras Lukas Savickas ir argumentus aplinkos ministro, kuris dėl tokio siūlymo turėjo abejonių. Man pačiam asmeniškai labai yra svarbus aplinkosauginis aspektas. Mes kaip valstybė keliame savo ambicingus tikslus, jungiamės prie žaliosius tikslus, jungiamės prie Europos Sąjungos ambicingo žalio kurso krypčių, siekime reikšmingai ieškoti būdų mažinti plastiko taršą. Vienas iš plastiko taršos aspektų yra vienkartiniai plastiko buteliukai vandeniui. Taip, kad reikšmingai pakeitų situaciją maitinimo įstaigose, ženkliai sumažinus kiekį vandens iš buteliukų, mes tokiu būdu prisidėtume ir prie mūsų aplinkosauginių ir žaliųjų tikslų siekimo, taip pat ir puoselėtume tą kultūrą, kad gėrimas vandens iš čiaupo yra pilnai priimtinas, tinkamas ir tokiu būdu prisidėtume ir prie asmeninio vartojimo pokyčių. Kas ką įkainoja, bet kartais už panoramą, už gerą vaizdą mokamą kavinėje, tai nu, čia ta prasme Mes kaip valstybė per giliai lendam į žmonių ir verslo santykius. Pasirinkimo klausimas jūsų nuomonė turėtų būti, bet čia neteisybės nematote, jeigu kai kurie kavinės ar restoranai prašo pinigų iš vandenį iš čiaupo. Ne, aš iš tikrųjų noriu pasakyti, kad Lietuva yra fantastiška turta turinti valstybė, tai geriame vandenį, gyvendami Briuselyje, Madride ar kitose Europos sostinėse, jūs negalėtumėt gerti čiaupo vandens. Tai Lietuvoje tikrai yra perteklinis fasuotų buteliukų naudojimas ir stalo vanduo yra toks pat geras kaip ir nu, buteliukų vanduo. Tai, bet pati paslauga, na, reikia ir žmogus, kad būtų, ir tas žmogus, taip sakant, ir patalpas paruošęs, ir patalpas pašildytos būtų, nu, tai yra kompleksinės kainos, o gėrimas yra dalis, taip sakant, paslaugos. Tai, man atrodo, koks jis bebūtų, bet jis turi kainuoti.